pin you down. What's going on, that beautiful mind? I'm your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's on the water, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I'm lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. Labas. Labas vakaras. Kaip gerai, kad tą šypsiną sulaukiau, nes visa daina tokia buvo romantiška, tokia lėta ir tokia jausminga, jausminga. Ir kai baigėsi ir tavo šypsina viską tiesiog nubraukė, visą tą kančią tos dainos. Ir dabar jau žinau, kad viskas bus gerai, žinai, kaip toj dainoj tokio atlikėjo. Jo, žinau tą dainą. Bus. Kuo vardu? Eglė. Eglė, Eglutė, labai, labai fainai, kad esi čionai. Eglė, aš nemačiau, kaip tu dainavai, bet man gražu matyti, kad tu dabar atrodai laiminga. Kodėl verki? Laimė? Džiaugiuosi. Labai, labai gerai. Pasidžiau, turime laiko. Man labai, labai gražu matyti jautrų žmogų ir aš visą laiką sakau, kad geriau būti per daug žmogum, negu per daug daiktų. Aš džiaugiuosi, kad tu dabar verki, kad tu laiminga, kad tu pasinaudoji šito momentu ir pasiimi viską iš jo. Labai didžiulė vertybė jaunam žmoguje matyti, jog jis yra gyvas, žinai, neužtampuotas. Nei mokytojų, nei tėvų, nei draugų, nei kiemo. Tu esi gyva. Taip, man šiurpai kiekvieną kartą bėga, kuomet jūs scenoje leidžiat savo verkti, nes tai yra džiaugsmo ašaros. Žinai, tai yra vat, nebijojimas tai parodyti. Ir pajutau kiekvieną jautrę natą, kiekvieną tavo gaidą, kiekvieną jautrę mintį ar išgyvenimą, kurį tu sudėjai dainuojant. Aš pajutau iš karto, paspaudžiau, man buvo labai labai gražu. Labai lyriška, labai jautru ir tu atrodai puikiai. Man patinka, kaip tu ilgiesi scenoje, norėčiau šiek tiek tave daugiau atverti žmonėms, bet mes tą galėsime tikrai padaryti. Puikus pasirodymas, gera chemija tarp tavęs ir publikos tavo. Tikrai, sveikinu labai. Ačiū labai. Bravo. Aš manau, kad iš tikrųjų savo tikrumu, tokiu tą savo natūralumu, savo emocijų neslėpimu, tu užkariausi kiekvieno žiūrovo širdį. Tau nieko nereikia daryti. Tu tiesiog esi kokia esi ir nėra tavyje veidmainiškumo, sceninės kažkokio nereikalingo. Tu esi natūrali ir tame ir yra tavo žavesys, kuo tu trauki žiūrovą, mus. Ir Eglutė, tiesiog šį akimirką tegul būna tau labai įsimintina. Mes atsukom ne veltui, nes mums labai patinka tai, kas tu esi. Ir aš nežinau, aš nenoriu labai konkuruotis šiandien su Donatu ir kalbėti apie tai, kad aš esu geresnis negu Donatas, arba jisai kaip sakytų, kad jisai geresnis negu aš, greičiausiai taip ir sakytų. Neturi reikšmės. Tu esi tokia, kokia esi, ir mes norim tavęs tokios, kokia esi, nesvarbu, kokioje komandoje, ir mano, ar Donato. Beje, aš manau, kad pats laikas. Jeigu tu duosi man 15 sekundžių, mes tiek esame meiliai prisipažinę vienas kitą, Monika, ne? Bet aš niekada man tai nesu tavo pasakęs. Tu mane myli? Aš ne tik tave myliu, bet aš tai labai gerbiu. Man taip yra gerai, jog tu esi Lietuvos balse, tikrai. Aš pirmą sezoną to nesakiau ir nejaučiu nei kas geresnis, nei kas prastesnis. Tu esi unikalus ir tu man tiesą pasakius, savo metu buvai geras labai pavyzdys. Labai labai. Taip kad, brolau, one family, one team, one support, one love. Aš tai labai myliu, tikrai, labai labai. Ačiū tau.
Aš esu tau labai dėkinga. Žinai, aš žiūriu į tas tavo emocijas ir man pačiai pradėjo birti ašaros. Čia yra šito projekto magija. Tokie vaikai kaip tu yra šito projekto magija. Tos emocijos, tai yra šito projekto magija. Ir aš to labai pasilgau, būtent dėl to žiauriai myli Lietuvos balso vaikai. Ačiū tau už tai, kad man tai priminėjai. Aš manau, kad laikas, ar ne? Ar dar nori dar kartelį išgirsti žiūrovų plojimus? Dar sveiki vieną kartą. Ir mums labai knieti išgirsti ir sužinoti, kokio mokytojo komandą tu renkiesi? Aš renkuosi Donatą. Oh. Aš labai džiaugiuosi. Oh, wow.